Sveiki draugai, sveiki atvykę į naują video ir šitą video norėjau pradėti su tokia nata, kad vasaros sezonas iš tikrųjų baigėsi, atėjo rudenėlis ir šitas motociklizmo sezonas buvo mums įspūdingai geras, turėjome daug pasirodymų ir Lietuvoje, ir užsienyje ir į daugumą tų renginių teko keliauti su mano autobusėliu, todėl šitas video ir bus apie jį. Kaip atsimenat, jam prieš sezoną buvo padaryta fainų darbelių, tai nudažyti buferiai, uždėtas tas gražus splitteris, vasariniai ratukai, aišku. Ir dabar, kadangi ateina žiema, prigalvojau vėl įdomių dalykėlių. Buvo dar visokių detalių, kurias norėjau įsigyti ir sumontuoti. Ir šiandien pradedam su pirmu modu, kuris bus gan paprastas, boltoninis, bet manau, kad labai padės. Tai įsigijau vėjo deflektorius, kurie dėsis čia viršui ant langų. Šitos deflektorius norėjau įsigyti dėl dviejų priežasčių. Kempindamas su šito busu pastebėjau, kad dažnai norisi atsidaryti priekinius langus, kai tu miegi gale, kad gautum gryno oro. Jeigu oras yra prastas ir lyja lietus, kai tu prasidarai langą, faktas, kad į vidų prilyja lietaus. Tai manau, kad šitie deflektoriai, kadangi atidarius langą šiek tiek lieka tarpelis ir įeina grynas oras, bet neprilyja į vidų, jie turėtų padėti šioje vietoje. Taip pat, kadangi buse kondicionierius pučia tik priekį, važiuojant su keleiviais gale darosi gan karšta ir kartais reikia praverti priekinius langus. Kaip paskaičiuoju apie šios deflektorius, deflektoriai šiek tiek numuša oro srovę atidarius langą, mašinoje viduje netaip ūžia, bet mašina vis tiek ventiliuojasi. Tai man užteko šių dviejų dalykų, kad aš juos įsigyčiau ir dabar einam juos įmontuoti. Pagaminti panašu, kad iš tvirtos plastmasės šitos dalykus yra gan lengva instaliuoti. Jie įsideda tiesiog į tas vietas virš langų. Taip pat prie deflektorių yra duotos tokios metalinės detalytės. Jos įsideda tiesiog šmaukšti viršų, kad jie geriau laikytųsi. Opa. Nu ką, deflektorius kaip ir instaliuotas, viskas čia labai gražiai ir paprastai susidėjo. Langas, kaip matot, irgi užsidarė. Ir visai fainai jisai vaizdo čia irgi prie viso automobilio priduoda. Tai dabar instaliuosiu kitą pusę ir tada jau varysim prie kitų modų. Pamatysit, kokių dar čia dalykų nupirkau šitam busui ir varysim konstruoti. O dabar sekantis modas yra toks, kad man nepatinka šitos lempos, bet to šita yra skilusi ir ne visai esu fanas tų oranžinių posūkių. Tai nupirkau kitas lempas, einam dabar išsipakuosim, jos iš tikrųjų nėra labai brangios, bet manau bus dalykas, kuris tikrai pagražins automobilį. Tai dėsime tokias lempas. Kaip matote, jos yra tuščios, be vidurių. Tai mano lempų viduriai turėtų tikti be problemų ir dar nusipirkau oranžinės lemputes, nes kadangi čia posūkiai yra balti, ko gero reikės ir oranžinių lempučių. Kol visai nesutemo ir nepradėjo lyti, einam, instaliuosim šitas lempas ir pažiūrėsim, kaip atrodys. Nu va, palyginimui galim pasižiūrėti kaip kairėje pusė su oranžiniu ir čia su baltu. Atrodo daug geriau ir pikčiau. Nice. Ir žinokit, šitos lempos nėra labai brangios, vienetas kainuoja 40 eurų. Tai manau, kad visai neblogas modas ir jūsų autobusiukai. Nu ką, abi lempos dabar jau yra instaliuotas. Atrodo super. Aš labai patenkintas, man visada patinka tokie gan paprasti dalykai, paprastai instaliuojami, bet labai keičiantis vaizdą, atrefreshinantis mašiną. Tai galim dabar eiti prie kitos problemos. Kita problema yra ta, kad aš jums jau pasakau, kad noriu kažką padaryti su lubomis ir jos per vasarą su atidarytais langais važinėjant iš vis nukrito. Čia kaip matot jau matosi ir pats pagrindas, va čia visur irgi susidaręs pilvas, tai reikia spręsti šį reikalą. Taip pat jums dar nerodžiau, bet instaliavau Androidą. Čia yra 9 colio ekranas, turi visas YouTube, Netflixo, Maps'o funkcijas. Aš jį čia specialiai padariau šiek tiek pasuktą, kad saulė taip nespėgintų ant jo. Čia taip pat
dar reikės padaryti papildomą tvarkingą rėmelį, kad gražiai uždengtų. Irgi superinis dalykas, iš tikrųjų esu labai patenkintas. Pirkau šiek tiek brangesnį 8 branduolių 4 GB ramų. Tai jisai sukasi puikiai, visą vasarą atlaikė labai gerai. Važiuojant ilgesnės kelionės gali įsijungti YouTube, Netflixą. Faktas, kad į ekraną nežiūri, žiūri į kelią. Taip pat turi wireless CarPlay funkciją, tai su telefonu labai gerai susiriša ir visas ekranas atsiranda ten. Labai patogu naudotis žemėlapiais. O lubų dabar sprendimas mano bus toks. Nusipirkau medžiagos. Vat yra tokia faina tampri medžiagėlė, kurią aparaturistai naudoja subam dengti. Aš šitą medžiagą jau panaudojau autobuso sienom apvilkti ir man ten viskas labai superiniškai laikosi. Aš faktas, kad galėjau nusipirkti kitas lubas tiesiog nuo tvarkingo autobuso, bet gan sunku rasti geras ir tvarkingas jas ir neišteptas. Bet to aš noriu užsiimti projektu ir manau, kad juodos lubos visai įdomiai atrodys. Tai dabar einam į mašiną, labai jau šaltą rudenį dirbti, tai pabandysiu nulupti tas lubas, įsinešiu į garažą ir pabandysim klijuoti. Ir tiek visko nuardžius, tai yra šonus, visas apšifkės, lubos turėtų dabar nukristi. Opa, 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 nešam į garažą. Nu ką, lubos jau iškrito, tai visas jos yra jau nusilupusios, tik pradėjau čia šiek tiek lupyti, iškart viskas eina. Tik tai įdomus dabar dalykas, kad lieka čia tokia įdomi medžiaga, kurią ko gero reiks nulupti prieš klijuojant. Tai įtariu, kad laukia daug ir nemalonaus darbelio. Pasimsiu tokį dalyką, špakliuotę ir bandysiu visą jį nusivalyti dabar gražiai. Opapa. Kiek įmanoma už tuos klijus atvaliau ir visai nieko nusivalė. Vis tiek tas paviršius yra toks gan lipnus. Bet kadangi toliau mes klijuosim su va tokiais va purškiamais klijais, tai mums reikia to paviršiaus tokio gan lipnaus, kad gerai priliptų naujas audinys. Ką, atsikerpam tiek, kiek reikia audinio ir galim pradėti wrapinti. Nu ką, po ilgo tampimo, pjaustimo, darimo, panašu, kad lubos pasidarė. Atrodo visai nieko, bet šiaip darbelio buvo blemba nemažai. Sunaudojau gal 2 flakonėlius purškiamų klijų. Šita medžiaga, kad ir yra tampri, bet aš vis tiek nelabai suprantu, kaip ją reikia gražiai ištampyti, kad neliktų jokių susiraukšlėjimų. Nu, bet gavosi gan patenkinamai. Tai rytoj galėsim instaliuoti į busą ir tada pasižiūrėsim jau kaip ir atrodo. Nauja diena, toliau krapštamės prie autobusėlio. Tai vakar padarytos tos lubos ir naktį kažkaip sugalvojau, kad jeigu priekinės lubos bus juodos, tai ir galinės turi pasidaryti juodos. Tai visą galą irgi išardžiau. Nusipirkau aš dar to kilimą. Taip pat nusipirkau vibro plėvelės, kuri eis ant stogo. Ta vibro plėvelė jau esu išklijavęs galinės sienas, galinės arkas, tai labai padeda nuo triukšmo. O dabar galinės lubas tai jau nebus sunku padaryti, jos yra tiesiog tiesios, tai atsipjauni medžiagos tik kiek reikia, privarai klijų, užklijuoji. Tai einam dirbti, einam klijuoti, paskui bus labai įdomu viską instaliuoti ir pasižiūrėti, kaip viskas atrodys. Volia, viena padaryta, labai čia lengvai iš tikrųjų klijuojasi, kai jinai yra tiesi, viskas super gavosi. Dabar palieku padžiūti šiek tiek laiko, tada padarau kitą ir manau, kad dar ir šiandien jas galėsime susimontuoti atgal. Ką,
va, lubos yra apklijuotos vibro plėvele. Čia dabar taip įdomiai nėra jokių skardos garsų. Ir dabar galim eiti jau dėti priekinės lubas. Galiniam lubom taip pat nusipirkau tų naujų kaiščių. Renkam viską atgal. Tai lubos jau yra instaliuotos, einam parodysiu, kaip viskas atrodo. Volia, gale lubos jau yra instaliuotos su mano lediniu apšvietimu. Viskas labai čia gražiai dabar atrodo ir tvarkingai. Taip pat priekis irgi susidėjo. Priekį iš tikrųjų nebuvo mažai reikalų sudėti atgal, bet viskas atrodo, kad pavyko puikiai. Dar ir tas juostutes juodai nudažiau, kad viskas jau būtų į tą pačią temą. Nu va, tai dar vienas labai svarbus modas buvo pabaigtas. Tai dabar reiktų ateityje dar išsispręsti su šitą plasmasę. Tai manau, kad čia viskas fainai dabar ir tvarkingai atrodo. Interjerą smagu pasidaryti, kad patiem būtų smagu sėdėti mašinai, kai keliaujam, važiuojam didelius atstumus. Nu ir dabar reikia keliauti prie kitų darbų, kadangi lapkričio 10 jau ne už kalnų, reikia galvoti, ką daryti su žieminiais ratais. Taip pat dar turiu užsakęs porą detalių, tai yra galinis spoileris, kurį irgi reikės instaliuoti. Tai šiam kartui tiek, einam prie kitų darbų.